Sveiki visi du TV kanalo žiūrovai, talk show tęsia pokalbį apie mūsų visų vasaros įspūdžius. Kaip tai labiau apie Antaną? Jo, ne, Antaną, visokius nuotykius. Sužinokite laidoje, kur jis dar buvo pasidavęs. Tai neseniai girdėjau faktą, kad kažkuriais metais koncentracijos stovykloje ten kažkurioje, tai gal toje didžioji, žodžiu, buvo pasklidęs gandas prieš kalėdas, kad bus kalėdų šventė, kad bus kalėdos. Ir visi tipo ten laukia tų kalėdų, žinai. Ir kalėdų nebuvo, jokio šventės nebuvo. Ir tipo prasidėjo paskui nepaaiškinamo žmonių mirtis, nes viltis tipo visiškai dingo. Tai čia yra labai, labai svarbus dalykas gyvenime. Čia kaip aš iš atvažiuoju iš kokios kelionės ir man šakės, jeigu aš neturiu suplanuotos kitos. A ne? Taip. Turi kur kitą kelioną? Į Kroatiją. Kada? Spalio mėnesį. Čia tai visą laiką planuoji? Aš realiai, būdama Ispanijai, mes su draugai jau nusipirkom biletus. Reikia, šitas geras dalykas. Tai šitą užsirašykite, irgi darykite taip pat, draugai, jo. Planuokite į priekį, jo. Labai gera yra planuotis, kai aš žinau, kada paleidžia akcijas biletų. Ai, nu. Neišduosi paslapties? Ne, tu viskas viešai, ta prasme, tu žinai, kad paskutinė mėnesio savaitė visada skelbia akcijas. O jums nėra, jeigu jūs, pavyzdžiui, iškeliaujat kažkur, grįžtat į darbus ir visą kitą, ir tada po kelioninė depresinė kažkokia nuotaika visą laiką. Ir man nieko nesinori daryti. Visiškai. Man būna jau kelioninė depresinė, nes aš išvažiavęs pirmą dieną, jau aš galvoju, kad jau galvoju grįšiu. Man skaitiklis įsijungia, nes eina į pabaigą, dėl to aš dėl to pirmą kartą gyvenimą iš manęs čia va ir kolegos, kaip taip ilgai? Mėnesį laiko. Ir žinokit, aš supratau, koks išskrendi dabar? Aš buvau išskrendus. Ai, buvai išskrendus. Jo, pirmą kartą gyvenime mes turėjom tokią svajonę, kad kai gimė vaikas, kad peržiemoti, pavyzdžiui, kokį vasario mėnesį, visam mėnesį išvažiuoti, nes vyras turi galimybę nuotolį dirbti, ką jis čia ir dar, jam buvo visiškas workationas, o man buvo visiškas mameišinas, žinai. Buvau darželis vaikų ir visą kitą. Tai mes mėnesį išvažiavom ir įsivaizduokit, mes išvažiavom ir trečią dieną man vaikas susirga ten. Nu, kandiškių perpučia. Įsivaizduok, tu išvažiavai savaitėj ir lygiai taip pat karšto morė tavo vaiką perpučia ir tu 3 dienas turi sėdėti namie. Vis, ta prasme, man jau atostogos sugadintos realiai. Koma, ta prasme, viskas blogai, jau nervuota būčiau. Čia sėdžiu, galvoju, tik dar visas mėno. Pas mane oras kiekvieną dieną, 3-2, 3-4. Koks skirtumas, žinai, tipo, ar jam kambarį 2-7, lūkė 3-4, išeini nuramiai pasivaikščiot vakare, ten neini į baseinus ar jūrą, nu, kad pasveikto, pasveiko. Po to ten, žinai, kažkas ten dar mums nepavyko, nu, tai nieko tokio, dar, va, pažiūrėk dar. Nu, ir paskutinę savaitę, ateina mėnesio, ir visi, matau, kad visi, kas, nu, nes mes 6 saugiai važiavom, visi liudni daros, tikės, kukas yra. Oi, kažkaip čia taip atrodė, kad čia tiek daug, o čia va jau liko 4-5 dienos, čia jau tipo vėl į tą rutiną, vėl ne, o dar visi kelia Instagram'e, koks blogas oras, Lietuvoj dalė ten savo palangoje, kur lietus lyja. Tas bet toks vaizdas ruduo. O aš čia 3-4, aš ten grįšiu, dabar šuduva kažkiek bus ir toks depresuha, nes šiaip dažniausiai jau kai savaitę ir 10 dienų keliauji, tai paskutinės dienas tau jau taip persingė, jau kažkokį tokį biškį darbinį režimą, kur tu ten planuojas, ką tu grįžęs veiksi. Čia aš galvojau, kaip dar prastės dar kam 2 savaitėm. Nu, tarsi, ant tiek faina yra, nes tu tada realiai atsipalaiduoji ir relaksuoji, nes tu supranti, kad tu tau nereikia kautinti. Oh, jau vieną dieną baigės, jau liko 6. Dar 5 dienas. Bet reikia dar maksimą pasideginti. Ir va, nereikia man, žinai, tas dienas išnaudot, kur reikia, o jūs marėjai ten važiuoti ir ten, o jūs marėjai tiek toks. O jeigu dabar nuvažiuosi ten, tai net nebūsi pasideginus ten, nei kiek pagulėjus, žinai. O čia tu ištisai kažkiam veiksmė, tokia rutina. Žiauri faina, visiems labai rekomenduoju. Ir kas yra faina, Ispanija yra kokį 50 kartų pigiau negu Lietuvoj. Mes realiai parduotuviai bandėme ieškoti vyno brangesnio nei 10 eurų. Tailandė dar pigiau. 50 kartų. Aš jį norėjau sakyti, kad čia suviliojos. Tailandą biletas kainuoja biškai brangiau negu iki Ispanijos. Čia 200 eurų. Jo. Bet gyvenimas ten pigiau jaučiu. Bet ten gyvenimas, tai ten labai pigiau. Bet čia, žinai, tu gyveni civilizacijai visiškai. Nu jo, aš ten džiunglėse, kur aš ten negyvenau. Mano vyras Tailandė nelabai jaučiu, galėtų per internetą dirbti. Aš tai dirbau visą laiką. Žinok, tenai, pavyzdžiui, kas man labai patiko, kad viešbučiai šiaip, nu, turi gerą internetą ir ant kiekvieno kampo šitie workspace yra. O, jau yra dabar tada nebuvo. Visur, žinok. Ta prasme, Tailandė ir Bali. Bali, tai ten iš viso visi programuotojai susinešė, žinai. Ar nebuvo to matyti? Jo, ir šiaip labai gerai. Tai aš irgi ten 2 mėnesius, aš galvau 3 mėnesiam išvažiuot. Gavosi taip, kad nusipirkau į Indiją biletus ir kad susižiūrėt vizas,
Ir aš galvoju, žinai, kaip į Balį, kaip ir visur, aš atskrendu ir ten pasidarai. Indija pasirodo 10 dienų prieš skrydį reikia vizą susitvarkyti. Aš pralaukiu, žinai, jau nusipirkęs viešbutį Indijoje. Viską, žinai, biletai padaryti. 7 valandas atstovi tenai oro uoste. Jau praėjau čekinus, visa kita, žinai. Jau į lėktuvą lipt ir man, žinai, paskutinis tas kontrolas, žinai, paduot. Jinai man taip sako... Tai kad tu negali skristi ir aš taip kaip ir supras, o eilė belė kokia, žinai, sako vizos neturi. Sako, tai viskas tvarkoja, aš nuskridęs pasidarysiu. Ne, sako, tenai kitaip vyksta, žinai, tararam. Man ten pradėjo pasakot, sako, apsauga, šitą išveskit į lauką, žinai. Tai mane irgi, pilna žmonių, gėda, žinai, mane ta apsauga pasiėmė ir mane su ta kuprinė, o aš su tokia mažytė kuprinė keliavau, žinai, visur. Tai daiktų nėra nieko, mane išmeta į oro uostą, Bankoke, 12 naktie, žinai, karšta, nėra kur dinkt, viešbučius praknisau, bilietus praknisau, žinai. Sėdžiau aš toks, žinai, galvoju, ką dabar daryti? Čia ant to trečio mėnesio turėjai varyti, ne? Jo, čia turėjau Indiją tada varyti, žinai. Ir aš taip sėdžiu, galvoju, mane taip viskas užkniso, čia mane viešnamį uždarė, džiunglėse ten pragyvenau, čia visa kita, žinai, iš Indonezijos bandė išspirdžiai, žinai, sėdžiu, aš toks galvoju, mane viskas užkniso, noriu namo į Lietuvą, žinai, tai tiesiog susiradau tą pačią naktį, už 2 valandų skrydį į Lietuvą, žinai, iš Bankoko. Permokėjai norėjosi? Permokėjau labai baisiai, permokėjau, nes skrydis gavosi, ne, gavosi apie 100 eurų, bet... Nes ten, žinai, buvo skrydžiai, kad Trump 5 valandos, žinai, ir taip toliau. Ir čia vienintelis skrydis, vienintelis bilietas lėktuve, žinai, vieta, kuri dar liko, žinai, ir ten už 2 valandų. Tai, vat, nusipirkau per 12 valandų tipo grįžti. Tai jo, vos ne iš karto. Tai žiūriu, nusipirku bilietus. Už 2-3 valandų aš jau turiu, žinai, išskrist. Žiūriu Bankoko kitam oro uoste, o aš nepasižiūrėjau, kad ne tas oro uostas. Kam, kodėlgi gali būti paprasta? Jo, tada greitai taksą, žinai, mane per visą Bankoką į kitą, žinai, oro uostą nuvežė, įsėdau, aš ten spėjau viską susičekinti, žinai, įskridau, nuskrendu į Helsinkį, iš Helsinkio, žinai, skristi į Lietuvą. Grįžtam, o jau pavargęs, nemiegoja, žinai, čia viskas. Jau virš Lietuvos Vilniaus oro uosto esam, man pasakė, kad negalim leistis, grįžtam į Helsinkį, nes oro uoste Vilniaus bandė... Ratas nusimontavo. Jo, nu, ratas nusimontavo. Vėl atgal į tą Helsinkį, žinai. Man ten sako, nežinom, kada kilsim, nežinom, kada oro uostą atidarys, jūs sėdėkit ir laukit, žinai. Tai vėl ten sėdim, laukiam. Gerai, kad ne 3 valandos skrydis. Jo, ten pusantros, man atrodo, ir kiek tenai. Tai, bet po to galiausiai grįžau, tai aš nežinau, aš toks laimingas buvau grįžęs, taip, žinai, galvoju, aš saugus, manęs nieks nieko čia nebepadarys, žinai, va, einu gatvę naktį. Tave žinau, tau žinok, į Lietuvą jau čia galėtų kažkas atsitikti. Eik tu savo galvoju. Tu apsitraudęs šiaip ar ne gyvybę? Jo. Prieš kelionę po? Kelionėje. Kelionėje. Po to viešnamio. Ant pačio galo. Na, kaip jūs nubodylos čia vasarą praleidot? Aš nubodylos. Aš tai jaučiuos nubodylą. Aš tai puikiai. Aš tai, žinok, man nekiek nepavydu. Nekiek. Nes aš labai daug panašumų su žygiu matau, kai aš ėjau. Nes yra irgi, vat, kantrybė, desperaciniai momentai, duobės ir pakilimai. Labai daug tik tai, žinai, kad kitam, kitokia forma. Žinai, lėktuvas va grįžinė ir tu ten sėdi ir tipo, tu jau planuoji, o, žinai, kai reikėdavo pareiti ten 10 kilų kur nors nugrybavus, nu ir eini, žinai. Tai, ne, aš tai kažkaip labai gerai. Aš jau norėjau sakyti, Gitimūras nesiniai buvo žygi ir pagalvojau, blin, tu prieš metus buvai vos, ne? Taip. Prieš metus ir buvo. Man irgi atrodo, kad labai neseniai. Taip, neseniai visiškai, o žygi, prisiminėjau, kad... Bet jau rado vėl didžiulis noras, vėl norėčiau eiti. O, jėtau, jo. Na, bet taip jaučiu, kad galbūt šia gal rudenį, vat, Lietuvoje norėčiau eiti. Ir kažkokį ten kažkaip kitaip turbūt negu piligriminį, gal biški sunkiau ten su mėgojimo lauke, bet norėčiau. Aš su kažkuo, aš savi, pavyzdžiui, norėčiau eiti. Visai fainai atrodo būtų fun. Gratienė dar ant nugaros. Nu, mat, dabar jau. Reikia pasižiūrėti, kas yra fun. Nežinai, jeigu ten galvoju, žinai, eisiu ir bus faina, lengva, bus ir sunku. Ne, tai bus ir sunku, bet taip, man atrodo, aš, pavyzdžiui, imčiau tą žmogų, nu, vat aš jedinai imčiau, atrodo, nes su juo viską galėčiau veikti. Ir kai sunku, ir pažvengti, ir toks atrodo, viskas būtų viena, ne. Nu, blemba, viena, nu, niekai, tikrai ne. Tam ir įdomumas, kai vienas eini. Taip, ai, man, žinau, aš žinau, žinau, bet man įdomu yra. Aš kitą randu dalykų įdomių savo. Nu tikrai, čia aišku, kiekvienas pagal savo, bet aš sakiau, kai va tu va šnekia visi ir sako, kaip norėčiau vieną keliauti, aš taip galvoju.
Dalį išeina vieną iš namų prie Vilniaus ženklo. Dėdvi, paim namo aš. Persigalvojau, nebėl. Kuprinė didžiausia. Man užteko, aš čia pasipravėjau. Iki čia atvažiavai viena. Aš važiuoju kartu, čia pasisadinu kažką. Jo. Kažkaip aš tai nežinau, labai tokia paprasta, rami vasarėlė, oras puikus. Dabar. Kad ir buvo, nes nu, aš mėnesį pragyvenau Palangoje, tai ten tu buvo puikus oras. Tu buvo rimtai. Puikus oras. Aš iš žalios stories mačiau, kad tragedija buvo oras. Kažkur tu kitur. Nu, ten, kažkur aš irgi žiūriu, ta prasme. Nenoriu. Kas yra geras oras, man yra, žinai, jeigu nelyja, tai man yra geras oras. Aš 18 laipsnių būdavo, žinai, tipo, kur išeini apsirengęs, aš tipo noriu pasideginti, išeini tipo atsigulį ir tu smė šalta, tai va, atsigulį. Aš nesideginu, man nepatinka. Man turbūt ram, jo, man tada gerai. 5. Nu bent jau. Man šiandienos oras, nes kai dabar filmuojam, dabar yra 31 laipsnis laukia, man yra... Ar ne? Čia žinai, lietuviai tokie, kur tipo 19 per šaltą, 3 jau per daug. Kodėl taip karsta? Nors iš tikrųjų reikia džiaugtis, bet reikia būti ne miestą. Dėl to važiuosim Palangą. Va. Man irgi, aš pavyzdžiui, vasaros metu aš Vilniuje net netrodo, net nenoriu būti. Man reikia gamtos, kur aš išeinu, nežinau, degintis, prūdas, ežeras, nesvarbu, jūra, bet kažkas taip. Bet čia tarp gatvių. Noriu pasakyti, kad čia būčiau vakar važiavus į Palangą. Dėl va čia nevažiavau. Dėl jūsų. Dieve. Taip, jau būčiau deginusis visą baltą odą, blinu. O tu įdegi? Įdegu. Įdegi. Deginos. Ne, žudai, aš realiai mažiau visą vasarą žiūriu savo nuotraukas, kaip anksčiau būdavo Filipinuose keliaudavau į medaus mėnesį šėlis. Žiūrėjau, aš tokia ruda buvau, o dabar su vaiku tai nelabai gaunas pasideginti. Žinok, aš tau atskleisiu paslapti, kad kuo toliau su vaiku tu, to mažiau laiko turėsi pasideginti. Nes mano, pavyzdžiui, kelionė aš grįžau, nu čia jau biškį nusiplovė, bet šiaip maks buvau pasiekusi, ką aš buvau ruda, nors aš purškiaus visais ten kremais ir visą kitą. Bet, tarsi, mano mama sako, tai pasimkim į pležą skėti, kad biškį pavėsiukyje jis pasidėtų. Nu, pažiūrėsim tavęs su to skėčiu, sakau. Pavėsiukį pasidės. Aš neprisėdau nei karto, nei minutį, kol aš buvau viena su vaiku, nes tu ištisai arba su smėliuku. Nu, tarsi, prisėdi, bet tu tada spilista, tai jis jas greuna, tada jis rodo, tai nei jūra, tada tu užsiknišai to jūrai, ten su juo, žinai, plaukytis, nes jau ranka skauda, nes jis tai vienas dar nei kaip, žinai, arba pasudiniai kokį šitą 5 minutės laisvės, 5 minutės, apa, ir tipo, ir sako, tai kaip tavo atostogos, sakau, nu, aš ne, kaip ir, aš žiauriai palsėjau, tikrai labai palsėjau, bet realiai aš tiesiog prižiūrėjau vaiką kitoje šalyje. Jo, noriu sakyti, tiesiog pakeitė aplinką. Jo, mamas netostogauja. Jeigu aš va taip paleisčiau laiką Lietuvoje visą mėnesį prie Lietuvos, tai čia būtų tokia logistika, ką nuveikti su vaikais. Tarsi, kai tu jau turi vaiką, džiaukis dar kol kas, kol galiu. Važiuokite savo nuotykius. Jo, dar galiu nuotykių. Atsitūsink, nes po to prasideda belenkokia logistika, va dabar irgi dalį vėlavo į filmavimą dėl to, kad, nu, ne tu planuoji laiką už tave kitaip. Aš užmigdžiau atėnę likus pusvalandžių iki čia, važiuot, gavau 15 minučių, kaip gerai čia užmigdžiau, taip pat dar 15 ekstra važiuosiu, pačilinsiu, pirmą kartą nevėluosiu, jaučiu toks. Va, pusvalandį vėlau, galiausiai kur gaunas. Mano deginimas jis buvo lakstant per paplūdimį paskui, su visais baby shark ir kibiriukais ir taip toliau, bet, nu, still, tai buvo toks geras oras, kad tau jau geriau leisti taip, negu lyjant lietui Lietuvoj. Ir nėra prasmės dėl to nervintis, nes, nu, žinai, nu, tu, nu... Ne, aš dėl to nesinervinu, nikiek. Taip, bet būna, žinai, žmonių, va, tai Palangoje, tai gali prisižiūrėti, žinai, kur... Ką tu čia, kaip čia elgies, kur... Man pagulėti, žinai. Kai tu jį gimdėjai, tu ką nesupratėjai, kad tu nebepagulėsi. Jo, grįžk į momentą, ponė, žinai, nes tokį vaizdžiai kažkur kitur gyveni. Tai, jo. Man tai jokinga, kai man tai tik tokia ir ilsai, kur rašo, tipo, geria, kaip keliauti su vaikais, kokius dalykus reikia pasiimti seneliai. Aš važiuoju prie močiutėm, bet palaukit, močiutės irgi važiavo ilsėtis. Ir realiai mane vieną kartą išleido močiutės valandai vieną į pležą, kol vaikai miegojame. Aš nuėjau su sesio, taip mes pagulėjom. Tik vieną kartą? Vieną kartą. Nes nu, tu nori irgi, kad jos pailsėtų. Nes jos irgi, vienas dalykas, tai jom yra, buvo ten per karštą dienos metu. Tai pas mus labai ritmas buvo toks, kur žyte atsikeli varai prie jūros, kažką, pietų miegelis vaikui. Aš galvoju, va tada jis miega 3 valandas dienos metu, kaip aš ką veiksiu. Ir tada tu toks išeini iš kondicionuojamos patalpos, atidarai duris ir
niekur neįsi. Nes ten tiesiog šutra tokia, kad tu arba turi važiuoti mašiną į kažkur, kur yra pavėsis, arba žiauri kažkokiu greitu būdu nusigauti į vandenį iki baseino ir tada dar yra gerai. Nes dienos metu ten nuo 12 iki 4, tipo rodo termometras 3-4, bet jutiminė yra 40. Tai va, tai mes tada čilindavom, kažką darydavom, tai vat vakare jos jau nori vėl, žinai, visą dieną atsidėjusios po kondiškę kažką veikti, nu tai tada toks biškis sąžiniai įsijungia, žinai, arba tada varai kartu. Tai vat buvom porą kartų į spektaklį nuėję ukrainiečių teatro, labai fainas, Odesos humoros vadinasi. Tai išleido mus, tada vieną kartą mus išleido su vyru kokteiliuko atsigerti pajūrį ir vieną kartą pasideginti vienai į pležą. Aš šiemet labai pajūrį atradinėjau, nes buvo projektas, reikėjo, bandom palangą, ten įvairiausios dalykus reikėjo patestuoti, man labai patiko, nes, pažiūrėjau, ten reklamuojasi palanga, kad labai supynių daug turi, kad čia galima žiūrėti saulėlėdį ant supynių, galvoju, tai gerai pažiūrėsiu. Vienas žinau tik tais. Tai vat pradėjau nuo Kunigiškių, nes kas arčiausia buvo, vat, nu vat palanga ir žiūri, kur čia arčiausia, tai vat nuo viršaus, nuo šiaurės. Kunigiškėse, dar pats ten tą location uždėjau, žinai, kad kopų supynės, jeigu ką raskit, ten labai populiari vieta pasidarė. Tai nuo tenais per visą palangą 16 kilų per kopas, per miškus dviračių myniau, žinai. Trijų gal su virš valandų kelionė, nebuvo ne vienų supynių, ne vienų, tai kitos jau buvo paskui nemirsėtui, bet buvo žiauriai smagu. Galvoju, net galėjo dar toliau būti, žinai, bet buvo, vat man čia, vat čia buvo nuotykis, vat man čia. O kaip jūs leidžiat, pavyzdžiui, vat nuvažiuojat į palangą, ne, vasarą laiko ir kaip jūs palangoje leidžiat laiką, nes man, aš nežinau, dabar man atrodo, vaikai ką pasako, ką veiksim. Jūs pas jūs visi. Taip. Ne, pasakyk, biškai taip atrodo. Pasane mes iš ryto atsikeliam, einam į paplūdimį, smėliukas, žaisliukai, bla, bla, tada vaikas ir tėtis eina miegoti, o mama važiuoja į parką 3.13 plaukti. Ai. Plaukia, kai vaikas jau atsibūdės, einam pavalgyti vėl prie jūros arba pasivaikščioti, pavalgyti ir vat. Nes labai kokybiškas laikas atrodo, nes man, pavyzdžiui, asmeniškai, tai atvažiuoju į palangą, tada prie jūros paplūdimy yra tie barai, tai vat visą dieną bare atsėdėt. Ir tada vakare eit šok. O ką ten sėdėti? Nežinau, tenai aš sėdžiu, ten gurkšnoju kažką, tai toj ateina kažkas susipažįsti. Aš tai iš karto pasidaryčiau, kaip tu sakai, moto. Nepanašu. Aš man grinai iš Madagaskaro moto. Nes į nuotraukos, kur buvo, galvoju, žinai, nu, čia noris parašyti, bet ai, palauksiu, į akis pasakysiu. Ir galėsi man po to sakyti, tu didžiulė. Jo. Man patinka didžiulis. Taip. Jo. Nes jeigu aš taip sėdėčiau, aš greit labai pasidaryčiau tokią. Aš dar šiemet iki jūros nusivežiau irklentę, tai buvo labai irgi įdomu. Taip, buvo labai smagu pasiplaukėti, bet kai jau buvo... Jo. Buvo rami? Buvo rami, buvo tokia jūra, kur aš nesu, kaip ežeras, visiškai lygu. Wow. Išplaukiau ten, pradėjau plūduriuoti ir paskui žiūriu vėjukas sukilo, jau ten įdomiau pasidarė. Bet buvo ir tokių dienų, kur ten raudona vėliava, bet tai kaip aš dabar norėčiau, žinai, kas čia dabar būtų? O tu nebandėjai surfinti? Ne. Ne, nes labai populiaru dabar yra kelios mokyklos netgi prie Baltijos jūros. Man labai fainiai atrodo. Gali būti. Labai sunku. Ne, Baltijos jūros. Esat kaip... bandę. Ne, bet man normalu matos, kad sunku būtų, bet tas ir fainiai, kad įdomu būtų išbandyti. Ten reikia stiprių nugaros raumenų. Aš savaitę jau į pamokas, Bali, norėjau labai išmokti. Tai galiausiai man pavyko, nu, šiek tiek per savaitę laiko skrosti tas bangas. Bet labai sunku, aš taip galvojau visada. Tu pradžiai gi mokina atsistojus. Aš ne, iš karto ant kojų, jo. Bet taip atrodo easy. Pas tokį lietuvį mantą buvom, tai ten po visos dienos, realiai kitą dieną sunkiai pajudėti buvo. Žiauru. Nes labai ten... Nu, visas kūnas dirba ir toks, žinai, ne kažką taip kočiot, o vos... Aš tada supratau, kad mano nugaros raumenys tiesiog nulio vertės yra, nes tiesiog ten labai... Tai viena yra, kur tu paskrodė, ne, nu nesigauna, okei, nukrenti, bet tada užlipiant jos ir dar parplaukt iki, žinai, kol tu galėsi vėl. Ne, kol tu mokaisi, tai tu mokaisi ant labai trumpų tų bangučių. Ir tu ten varai 10 minučių į tą gylį ir tada 3 sekundės. Jo. Va
atėjęs įstojau. Man tai būtų nuolatinė baimė, kad koks ryklys mane su jas Baltijos jūroje, netgi žinai, nes aš žinau, kad jie, taip. Nes, kur pamatai Egipte, tai suvalgė vaiką. Aš jau seniai žinau, kad ryklys dažniausiai banglininkus, nes jos sumaišo su ruoniais, nes ten, žinai, siluetas panašus ir tipo kanda. Ir aš galvoju, ne, aš gal suirklinti, žinai, tiesiog. Aš atėsiu iš viršaus, jeigu kas suirklinti. Jo, aš bent turiu kažkokį įrankį rankoje, žinai. Tai ne, banglinčių ne, galvodau, ką tas būtų gal įdomu. Pas Monciškėse, vis nori, bet aš sakiau irgi, nes mačiau, kad lietuvis vienas ten varegi ir nukaisėm kojas, turpėjo, reikėjo amputuot koją. Jo, bet čia jis jau profesionaliai. Tik vienas iš... Skirtumas vis tiek čia pavyzdys, jadnai pasakytas. Žinai, kiek yra atsitrankusi į uolas ir neti koja, tai jau ten varai tokiais aukščiais. Taip, tai dėl to pavojinga. Neleidžiu atveju. Visi sportai, kur tu biškį jau mandriau nori, yra pavojinga. Aš tik pradėjau mandriau mokytis ant wakeboardo, ką pasidariau, nusitraukiau raištį. Nu, tai... nu, bet tai visą laiką noris mandriau. Tai. Nebūsi tos, kur tipo... Ne, dabar priekė. Tai tu atvinai uždėk tokią signalkę, kur, žinai, guli viršyje tam tikrą aukštį, jis... Rėlį! Ir aš jau garsą kreikiu. Tada jau, žinai, bus gėda prieš vyrus, jis, ne, gerai. Ramiai aš čia, žinai, ant tų bangyčių. Aš jį žinau, jis... Nesivalgyt! Aš buvo charakteris nu sportininko, žinai, kur tipo nori su laika maksimaliai. Aš pati žinau, kad jeigu aš varyčiau ar ten surfint ar kažką, tai varyčiau tol, kol tipo būčiau belė kaip pro. Nu ir va, suprantu, kad... Tu kaip nors ant šachmatų nukreip, žinai, kur... Po vandeninam to supo, žinai. Jo, kur tipo įkvėp ir tada lošikas pirmiau, žinai. Jo, va tokių sugalvo, kur, žinai, kur realiai beveik neįmanoma būti pro. Kaip vaikui, žinai, reiks sugalvoti irgi veiklos, kad niekur nevarytų. Taip. Tavo vasara. O, tu mano vasara, tu kaip pasakai palangoj, mes čia atsikeliam, čia einam pasivaikščiot, čiūriu, aš atsikeliu, pamaitinu, tada valau visą tą nesąmonį, tada jinai ant manęs lipa, aš bandau imti, kartu valyti, kartu gaminti, užmigdau, tada jinai dažniausiai atsikelinėja kas 15-20 minučių, aš atsiguldu biškį paguliu, tada biškį bandau pasvarkyti ir taip keuros dienos. Ir jeigu... Ir mamos! Klausimas, o nafik tu namie gamini kiekvieną kartą? O tai kaip... Vyniai kavinę, pasudini, ten yra din, kada aplink bus purvina po to, nes mes išeidom kartais. Jinai pati, ta prasme, aš nevėluoju, jinai va taip visą vietą, aš ją kišu po dušo, aš kitaip negaliu. Jinai realiai valgo ir va čia visą, tai vis kartu suina. Aš tau galiu skafandrą atiduoti jau. Jinai, aš bandžius tą skafandrą, visi, Dalia, tu nesi bandžius to, jis tobulas, čiūju, atėnį netobulas, tipo, iš nu tas, kur atsit, ištiesi ant jos uždedi, jinai tą nusiemo, nusiplėšė. Taip, ant to stalo užsideda, jinai pirmą jį patraukė, tada bando nusiminėti, da ima košį, da kišo po apačią ir va taip. Purva varas. Taip, tai nereši, aš tai nesiskundžiu, žiūri, fainai, buvom Italijai pas draugus vestuvėse, galvojau, kad atėnė bus šakės, aš sakiau, nu tai sakau nieko, tai sakau, kai 9 aš pabūsiu, užmigdysiu atėnę, sakau, tu galėsi švęsti, sakau ir viskas. Ir sakė, aš dar sakiau vargšiukės tonu, kad tipo, aš eisiu miegot, tu galėsi likti, tipo turėti sakyti, nu, ne, tu, Dalia, ne, tu lik. Jo, sakau, tai aš jau kaip ir eisiu, tipo, bet tu gali, nu žodžiu, bet taip gavos, kad užmigo, jinai pusė 10, groja garsiai muziką ir aš taip... Tu nežinoji iš tos pasaties, kad prie bosinės kalonėlės vaikai tobulai miega? Supranti, jinai šiaip yra priešingai, negu kas visi man sako pavyzdžius ir sako, taigi miegos taip gerai. Nu ir aš jie padėjau. Nu gerai, sakau, kol miega prie tos kalonės, tegu miega, tipo, valandą praėjo dvi, mes ten gavos Italijoje, šiaip žiauri keista, aš nežinau, kada būna, atvarėm beliko gražią pilvę. Pasitiko ten pradžiai, gerimu kitą, tai einam kitą vietą. Atsisėdam, nu gau šventės, tik neprisivalgyt, sako, mes darysim kitą vietą, kur bus pagrindiniai maisai, o ten jau tavarsime stalas didžiausias, jau ten, nu, stalas, talai, mėsos visokios, ten bulbės, nu, visokios patiekalai, sako, tik neprisivalgyt. Nu, mes ten pabuvom, einam pagrindinę vietą. Nu, jam pagrindinė ten belė, kiek jau prinešė valgyti, jau ten atėnė vėl. Mes jau ten visi kaip ten šokam, eilutė, einam aplink atėnė, paskatėnė, pisi jau žiūrė atsikėlę, jau gavau viskas, jau vėl išeinu, aš visko, nu, atėsakau, viskas man gubo, paguldžiau. Nu, toliau miega, gerai, važiuojam toliau. Iš tos pagrindinės vietos jau tipo pašventėm porą valandų, galvoju pirmą nakties, einam į kitą pilies vietą. Į toj pilį išeina daje iš viršaus tortą pjauti. Tai iš skirtingų tų pusių, taip čia laiptukais prie to torto, ten ferverkai, atpjauna tortą, atpjauvėm tortą, einam į kitą vietą, desertų valgyti prie baseino. Baseinas ir, nu, tikrai nesu mačius, kad būtų 5 stalai, va tokio dydžio, su 2 aukštais, skirtingi kokie 5 tortai, ledai, guminukai, desertai. Ar
čiarčiukai, tiramisu, tartaletės. Penki. Taip, taip, tai aš jau tokia sėdžiu, tai poštai. Kur čia? Ir aš eilį visas vestuves atbuvau, bet tik atšiaip supratau, kad mane, aš labai mėgstu rūkančių žmonių, man labai smirda. Ir labai daug rūko. Ir aš atėjęs su padėjus šone, ta prasme šone, kad tai man mėgotų, ramiai, viskas gerai. Atėna mačiutė, pasidėda kėdė prie atėnės ir pradeda rūkyti. Ir aš taip, vat. Pagalvau, ir aš tokia pikta, atėjau tą, bet taip, tu tokiai šnopavimais, kad suprastu, ką tu čia darėjom, tai pasižiūrėjai mane, kažkai blogai, tipo. Taip, paklaus Karolinas Meskino, kuri nuo 8 metų vyną geria. Tik jinai pasako interviu, kad Italija yra normalu, kad vaikai ragauja vyną. Ir jam yra nuo 8 metų duoda. Man pasidėjo pradžio 8 mėnesių, ką? Vaikas jau gali vyną gerti, koks skirtumas, kad tau prie 8 mėnesių vaiko okay. rūko. Okay. Tai va, tai jie tokia, tai man tas buvo. Bet šiaip labai faina pamatyti kitokias vestuvės Italijoje ir sakau, čia taip visą laiką, nusako, būna tokių. Ir žiauriausia buvo, kad mes ateinam, užsibukinam į vieną, kur gyventi. Ir sakau, o čia mes visi mūsų vestuvės, kur mes dar sako, ne, čia kiti žmonės, sako, jau čia baiginėja. 5 valandą, tipo, jie pradėjo ryt nuo ryto, nes pigiau biškai yra, iki 5 pašvenčia ir da kitas zahodas užeina, kitas vestuvės. Ir va tai va suka. Oho. Tai va. Tai šiaip buvo įdomu. Matai, pas mus čia taip reikia irgi cigil, davai. Penkios salės praėjimai per aplinkui. Jo. Bet kai žiauriai patogu. Ateikimo kambarys, tai arba atras, kokias orientacinės, tik pasurasti, kur skirtingos. Bet čia fainai buvo, tai ir pati Italija patiko, mes buvom Puglijoje, kur labai visi gyrė iš populiarėjo pasirojo metu, tai labai gerai praėjom, Atėnė labai pristaikė, pradžioje gavau bus šakės, bet vėliau viską persirintom ir mes pristaikėm ir Atėnė ir žodžiu, fainai. Šiaip, tik labai gaila, kad jau... šalyse jie geriau elgėsi, negu kai šalta. Kažkaip jo, žinai, kad greičiau užvargsta karštį, taip, taip labai gerai užmigdavo. Ir dabar jau kaip ir skaitau, kad mūsų vasara baigėsi, sezonas prasidėjo ir liūdžiu. Ir labai liūdna, nes kitas sakė, kad jūs planuojate po 2 mėnesių vėl kažkur keliauti ar lengva. Tai aš tiesiog dabar turiu laukti 10 mėnesių. Aš keliauju, bet, vyras, tai su bet vis lieka. Bet, o pas mane net ir to neįmanoma būtų. Ir toks, tipo, tada skaičiuoju, galvoju, blema, kai faina, kai žmonės varo gruodį, ar ten sausį, kai toks, kai šalta. Ir taip galvoju, nu tai aš po 10 mėnesių galėsiu, kai bus vasara, kai visiems bus faina. Ir mes, gali griebti mamą ir važiuoti su mama? Jo, bet tai aš galiu, bet žinai, vis tiek nori susėdinu, visi tiek visada kartu fainu, kaip fainiausia keliau, tai va, mano vasara baigės. Bet tai važiuoja palangą. Man labai gražu klausyti, kai tokie vat santykiai, pora, kur, va tu, pavyzdžiui, bedvino niekur, ne? Aš norėčiau irgi tokių santykių, kur su žmogum visur norėčiau kartu daryti ir nesvarbu, kad ir 10 mėnesių niekur nekeliauti, bet tas santykis labai gražu. Tai labai gražu klausyti. O pas mus yra kitas santykis, pas mane labai faina, kai vyras sako, žiūrėk, davai tu palsėk, aš pabūsiu, aš taip noriu su Jakubu pabūt dviese va savaitgalį. Mm. Važiuok, kol geras oras su draugė į palangą. Gerai. Tinka. Ir varai. Nes, nu, vairas nori pabūti su vaiku, tai čia irgi labai svarbu. Man net sako, važiuok su Atėnė. Ko tu nežinai, sako, nu, jis tipo negali žiūrėti ir sako, Dalia, ko tu čia tam Vilniui, tik važiuok į tą palangą, taigi su, sakau, jo, ne taip, jis arba sako, tipo, dabar bus palakas palis, žiūrėjau kažkas kelias, sako, tik važiuok su Atėnė, žiauriai fainai, tai buvo, sako, nebūk čia Vilniui, sako, bet čia ne taip lengva, tai man arba mama reikia prisikalbinti, arba sesės. Ir taip, aš, nu, niekada negalėčiau taip palikti. Bet čia kiti privalumai, kiti minusai, tai va. Taip, bet čia labai gerai vasarai. Įdomu, kas nutiktų, jeigu išvažiuotum, žinai, vat, nenori, nu, vat, kaip tau sako, Edvinas. Aš išvažiuosiu. Varys, ane? Jo, okay. Išku, važiuosiu. Kad nėra taip blogai. Ne, tai koks nėra. Koks skirtumas, ar tu čia viena, ar tu ten viena? Ne, tai išku, bet man šiaip norisi, tos pirmus kartus atsimenu, kai man kažkas pasiūlė sesis keliauti, sakau, bet aš su jau nutartę nebūsiu, nu, kažkaip norėtų pirmą kartą nuvaryti, nes tai pirmi įspūdžiai kažkaip fainiausi. Nu, bet sakė, Edvinas, ilgai karjeros netęs kažkas. Ne, nu, tarsi, juokas juokais, bet mes su Edvinu atsikeliam naktį ir atėjai reikia migdyti. Po įsivuoti ir realiai bėgiot po kambarį. Ir galėtų atsikiam, galėtų. Nuspirkit supynės. Ne, jai netinka, jai tipo antram, turi būti ir tipo, man jau reikia ir skubda, ir aš girdžiu, kaip vienas bėgioti. Sakau, dėliau, Edvin, arba aš mygdau, ir tipo jis man pakilti, ir aš taip, šit, Edvin, sakau, tyliau gali. Tai mūsų abiejų patuvę operacijų ir sunariai visi, tai jis sako, nu dar porą metelių, matysim, kokia ta mano situacija, ir savo galėsim į pensiją išėti. Tai antras vaikas bus vežimukose, žinai, tipo tie elektriniai, tipo ir supa vaikai. Pirmas, žiniausiai, sako, kad sunkiau, antras negyviau. Trečias pasižiūrėjau.
Ne, priklauso berniukas mergaitė, taip, jie skirtingai mygdosi, jie skirtingai... Ne, tai aišku, visi vaikai skirtingai. Tai man visi žiūrėjasi, kai sako, ir aš jau anksčiau bandydavau klausyti ir sakydavau, pabandyk taip, ir aš taip, okei, pabandysiu, nes... Bet žinok, geriau bandyti, negu iš jis nieko nedaryti. Ne, aš žinau, supranti, aš žinau savo variantą ir vis sako, taip, žinok, pabandyk, bus lengviau. Ir aš pabandau ir būna dar daugiau ir galvoju, nebekiškus jūs man nieko, žinau, kaip geriausiai vaikų užmyti. Net mama būdavo, dalė, sako, nu tu pervargsi, sako, pabandyk taip. Nu ir aš galvoju, dabar jau net neklausau ir sako, mygdau, žinau, kad užmygdysiu, užlaušiu taip kaip reikia, nes kitaip neįmanoma. Jo, teisingai, jau mama turi bicikai, žinau, taip, taip, sako, žinau. Taip, jau net mūsų draugai, kaip bernai ten panešiojo, taip, sunku, taip, po 5 minučių, aš taip, mokėsiu kažkiavą dieną, taip, taip, mes jau pasivaikščiu, tai aš realiai kokias pusantros valandos, taip, 10 kilų, ant vienos rankytės, ant kitos, ten visai žaidė. Aš nemoku, taip pas mane čia yra didesnė negu čia. Ar ne? Ant dešinės. Aš taip, pavyzdžiui, vis dar, kai mano vaikai prašo panešti, tai aš dar nešu, žinok, aš iš paskutinių. Mano 10 metų jau kai paimu, tai jau, žinai, jau 10 metų paimu, žinai, ten kojas velkasi, žinai, žeme, bet suimi, žinai, ir ten, yes, gerai, žinai. Taip. Nes kai sako, kiek tu prinešiosi, išaugia taip, taip, taip. Vėliau. Tai dar irgi būna atvejis, kai sūnus sako, tėti, gal gali miegoti kartu. Ir jau taip matau iš ponios toksai, žinai, maždaug. Ir aš tada taip sakau, bet čia nedaug liko. Kiek čia dar, žinai, kiek čia dar tų kartų. Tai iš tikrųjų, žinai, nu, tai nuvertini per tai, nes kaip ten, žinai, jau pradėsiu mergo mėgoti, žinai, jau viskas, tėvai, vaikščia. Aš nebėčiau. Ir čia ne bairis. Mano vyras sako, kaip saldu į ryte keršyti jam už tai, kai mes jį žadinam dabar į darželį, nes būna, kad tiek dabar miega, kad dar iš darželio turi pažadinti. Sako vyras, tai aš mėgau į tą akimirką, kai aš jį žadinu, o ne jis mane naktį. Vėliau, sakyčiau, ai, mėgam kartu, vėliau darželį ateisim pavėlatą. Ne, po to supranti, kad rutina yra rutina. Taip, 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 kiti reikalai, nu, savo, kai atsiranda vaikas, tipo, nu, visai kiti reikaliukai ir visai kitas, bet kur grinai režimas. Ir tada supranti, kodėl tėvai tave varydavo 9 valandą vakaro miegoti, kai dar šviesų laukia, nes turi toj tau šakės bus, jeigu tu nenuėsi. Bet tu žinai, bet vis tiek eini vėliau. Vis tiek eini. Vėliau, tipo, ne, nu, man dar kėmė nori pabūt. Tai šį kartą tiek, ačiū visiems, kurie žiūrėjot, grįžkit pas mus ir kitą savaitę. Iki. Iki.